Ar kada susimastėte, kad gyvenime nuo jūsų priklauso kur kas daugiau nei įsivaizduojate? Ar kada gilinotės į savo gyvenimo rezultatus, lyginant ne ką kito, o patį save? Koks buvote prieš metus ar du? Kokie buvo tada ir dabar? Ar šiandien gebate suvaldyti apmaudą ar susierzinimą? Ar mokate kurti santykius be pykčio? Sakysite, kad tai nerealu ir kad namų be dūmų nebūna? Kad nereikia prisisvajoti, juk ir taip viskas gerai? O ar susimastėt, jog dažnas iš mūsų dirba ne tai, ką norėtų? Bet kas jei pasakyčiau, jog galite gyventi be barnių? Kas jei pasakyčiau, jog galite save pažinti visai kitokį nei iki šiol? Laimingesnį, drąsesnį, kūrybingesnį? Taip, galbūt tai neįvyks rytoj ar kitą mėnesį, bet su noru ir ryštu jūs galite nuveikti kur kas daugiau nei įsivaizduojate. Todėl noriu paklausti būtent tavęs. Ar esi pasiruošęs kantriai augti ir progresuoti kaip asmenybė? Ar esi pasiruošęs kristi ir keltis tiek kartų, kiek reikės? Ar pasiruošęs duoti ranką tam, kuris tave kels ir nepasakysi, jog nebeturi jėgų ir kad viskas beprasmiška? Žinau, momentais labai sunku. Bet nagi, ar tau tikrai neužteks jėgų geresniems santykiams su pačiais mylimiausiais? Ar neužteks jėgų atrasti save iš naujo ir atskleisti save tokį, kokio niekada nepažinojai? Ar neužteks jėgų daryti tai, kas lengviausiai gaunasi ir artimas sielai? Gyvenimas per trumpas, kad švaistytum laiką veltui. Pažadink save naujai patirčiai. Sveiki visi, labas vakaras, su jumis Alliantium ambasadorius, aš Astijus. Sveiki visi, šiandien turime eilinį live, bet ne eilinę temą, kaip vieną iš mūsų pagrindinių turbūt gyvenimo sferų, tai pakalbėsime apie santykius. Turėsime svečiuose Evgenijų Černyš, kaip visada bus įdomu. Ruoškit, draugai, savo klausimus, parašykit, pabendrausim. Taip, prašau uždėti pliusiuką ar dar kažką, kokią emociją, parašykit mane ar girdit. Matau, komentuojat jau, labas Elena, labas Vytautai, Ramūna, Jona, sveiki, labas Asta, Silvija, Lina, Ramūne, puiku. Puiku, matau, jau komentuojat, ar matos ir girdis, du pliusiukai, fantastika. Taigi, šiandien santykių tema, vadinasi paskaita plačiai apie santykius, todėl plačiai ir pabendrausim. Ar žinot, kokie yra tie santykiai? Kad yra ne tik santykiai tarp vyro ir moters, kad yra santykiai jumis pačiu, su jūsų aplinka, su jūsų bendradarbiais, su daiktais, su viskuo turite santykį. Taip, o, kaip matau komentarų, auditorija, kaip visada didelė, parašykit, iš kur esat.
Žinau, kad daug žmonių prisijungia iš užsienio, parašykit miestą, gal čia rasit savo bendraminčių, tiesiog su kažkuo galėsite vėliau susitikti, susirašyti, pabendrauti. Tikrai, žinau, daug žmonių yra iš Jungtinės karalystės, iš Norvegijos, turim net narių iš Islandijos. Tai žodžiu, parašykite komentarą, susirasite savo giminingą sielą arba bendramintį. Va, matau pirmieji komentarai, Vilnius, Jungtinė karalystė, Kaunas, Marijampolė, Peterborough. Taip, nuostabu, visi šie žmonės turi panašių tikslų, idėjų ir strategijų gyvenime, jie nori iš gyvenimo daugiau, jie laiką leidžia tobulindami save, ateina, užduoda klausimus, tai žinokit, kad visa bendruomenė, visi šitie žmonės yra labai artimi jums. Taip, tai laukiam Jevgenijaus prisijungiant ir pradėsime mūsų temą. O, matau, toliau rašot, puiku, Kaunas. Taip, Milton Keynes, Vokietija, Kaunas. Visbeach, UK, visur, Vytautas rašo, kad visur yra. Labas. Labas. Pradėjom santykių paskaitą nuo susipažinimo per kur iš kur žmonės yra. Tai pasipylė daug atsakymų. Yra net iš Majamio Inga. Tai. Kur netoli nuo Vilniaus, ne? Tai. Vilnius, Panevėžys. Airida sako, iš Italijos. Puiku, Airida. Kaip pas jūs oras? Kurioje vietoje Italijos? Šiauriai, ar pietų, ar dar deginatės, ar jau irgi lyja? Parašykit mums. Vokietija, Audrius Šienkaunas. Jo, labai smagu, labai smagu. Pasižiūrėkit, kiek daug nuostabių žmonių komentaruose, tai va, galit susirašyti, susipažinti, pabendrauti. Tikrai rasit, manau, bendrų temų, nes čia bendruomenė sąmoninga arba sąmoningėjanti. Taip, draugai, nesikuklinkit, jo, rašykite, jeigu matote iš tos šalies, to miesto, rajono, regiono, sveiki, išgeriam arbatos, neįsipareigojat, nieko neskolingi, tiesiog, gal sulips, gal atitiks auros, gal ne, sakysit, nu, okei, ačiū. Reikia, žinot, kaip labai, reikia būti, žinot, nepraleis galimybės, kad viskas, kas mūsų gyvenime vyksta, tai yra tik laiptukas į priekį. Tai gali tapti mūsų lūbom. Vat dabar parašyti, kam nors iš to pačio miesto susitikti ir vat nesusidraugauti. Ir tai gali tapti lūbom, o gali būti laiptukas. Laiptukas, kad kitą kartą aš gal kalbėsiu kitaip, aš, nu, nežinau, kitaip identifikuosiu žmogų arba save, ne, ir taip toliau. Ir tai gali būti daug laiptukų į vis geresnį gyvenimą. Taip, Astijau, ačiū už įvadą. Puiku, tai aš dar tik tai paprašysiu dar vieno dalyko, visų šaunių, kad parašyti, iš kur esat, dar paprašysiu, pasidalinkit transliaciją, uždėkit laiką ar kitą emociją. Tai padeda sklaidai ir tai padės pamatyti daugiau žmonių šį video ir gauti va tas žinias ir tą naudą, kurią duoda Jevgenija. Taip. Taip. O tai Airida yra Turinė. Buvęs. Saulė, kalnai. Ten labai Turinas, toks įdomus miestas, ne? Kai tu esi tokioj, nu, ne pagrindinė aikštė, bet toj pagrindiniai gatvėj. Ir jeigu tu stovi, tai tu matai kalną su sniegotam viršūnė. Tai labai taip įdomiai atrodo, nes, kaip, nežinau, kaip sakė, Gedimino prospektas, ne? Tai vat kaip Gedimino kalnas, visi matė, ir ten kalnai, ten tokių 5 km aukščio, tiesiog, nežinau, ne ten turbūt, prancūziškas Alpės galbūt tenai, nežinau. Tai irgi labai įdomiai atrodo. Taip, tai tada važiuom, ne, pas mūsų šiandien santykiai ir pažiūrime, ką mes galime iš to kažką suvokti savo. Ir būtinai pritaikyti savo gyvenime, todėl užduokit savo klausimus, kiek aš suprantu ir žinau, kiek esu patyręs tų santykių įvairių, tai nebūtinai 10 žmonų,
Ne, bet yra tūkstančių žmonių, kurie praėjo pro mano gyvenimą, yra jis ir yra. Todėl, aišku, aš nemažai apie tai suprantu ir kažkas iš to gali jums padėti. Taip pat sugalvosim turbūt kokią akciją, atrakciją, kaip visada ten iki 12 arba kokį nors visada per laivus mes tengiamės ne, žinias jums duoti pigiau, geriau ir taip, kad tai būtų priimtina visiems. Ok, taip. Astiu? Tai tada aš pradedu, ne? Tai aš tai paleidžiu tada. Jeigu tai viskas gerai. Aš galiu pavadinti, judėsi ką nors. Gerai, aš dar galiu pasidalinti čia keletą buvo tokių komentarų prieš pradedant. Tai Elena sako, jog yra pasiruošusi pokyčiams gyvenimo, užteks jau kovoti, nori gyventi realų gyvenimą. Tai Elena, tau pavyks, laikykis. Taip. Šaunu. Nu gerai, galime nuo to ir pradėti. Ne? Iš esmės, kiekvienas jūsų klausimas arba jūsų istorija, ne? Tai yra motyvas apie tai padiskutuoti, nes žiūrėkite, koks dalykas. Tai pirmiausia, ką norėtų jūsų pasakyti, tai liečia viską, bet tai imam santykius. Ne? Kas yra santykiai? Mes dažnai sako, man patinka, man nepatinka. Mano tipo, ne mano tipo žmogus. Na, mes va taip šnekam. Tai aš dabar mažas. A, va dabar gerai. Tai, bet iš kur mes va tą jaučiam? Aišku, norisi tikėti kažkokį ten, nu, tiesiog kažką tai ten, tai yra meilė, įsimylėjau, tai tiko, Dievas atsiuntė ir taip toliau. Ten, o, žvaigždė, žinot, ten, žvaigždė gimė, danguje skrido į žemę, suskylo į dvi pusės ir va tos puselės ieško visą gyvenimą viens kito. Ne, nu, kaip fainai to tikėti ir kad tu radai. Bet žiūrint į skirybų skaičių, realybė kažkokia kitokia. Ir tada mes pradedam galvoti, o kas man patinka, kodėl aš, nu, prasidedu su to žmogu, kodėl man? O pasirodo labai paprasta. Mūsų pasąmonė, vidui, yra mūsų visa patirtis. Ir mūsų ta pasąmonė, intuicija, tam pojūtis, aš jaučiu, man to reikia, arba aš jaučiu, kad man to nereikia, tai tik tai mūsų pasąmonės išvada nuo mūsų visų praeities įvykių. Ir gali būt, kad iš tikrųjų, nuostabus žmogus, ten, nežinau, moralus, sąžiningas, taip toliau, toks, nu, sakykime, toks va, tipažas. Kažkur tai pasielgia vaikystį, paauglystį, mokyklą, nesvarbu, pasielgia kažkaip netinkamai. Ir pas jūs tai tapo ne laiptukų, o blokų. Tai jūsų pasąmonė suformavo, kad blokas. Ir tokie, nu žinau, būna, oi, nu, pažiūrėjau, apie vyrus, ne, oi, aukštas čia gražus, čia kažkoks, nu, viskas aišku. Kas to aišku? Tai kad galbūt tai norėjai su juo pakalbėti ir jis tavo pasakė ne, arba tu ten tikėjaisi kažko ne, ten nežinau, kad jis tave ten, nu, nežinau, pakviesi pasimatymą, o jam tapai neįdomi ir pas tave blokas. Arba atvirkščiai, kaip nors ne, tai gali liesti ten kažkokią tai socialinį statusą, fizinis duomenis ir taip toliau, taip toliau. Bet tai, tarp kitko, retai atitinka realybė. Visiškai retai atitinka realybė. Ir todėl mes galim pasielgti ir mes elgiamės dažnai, nu, neteisingai, ne dėl to, kad mes nemokam pasirinkti, bet mes klausom, sakykime, tos intuicijos, o ne logikos. Dabar sakysite, tai ką logika vadovautis vien, irgi netinka. Irgi netinka. Nes mūsų protas logika nesupranta visų mūsų. Nesupranta. Kas yra viduj, ką mes jaučiam, nesupranta. Protas tik bando paaiškinti. Oi, man šitas žmogus nepatinka. Ir jis bando paaiškinti, kodėl. Na, nu, ten, nežinau, purvini batai, nežinau, kalba kaip nors dar kažkaip. Nu, jis bando paaiškinti mūsų emociją, pojūtį visą tai. Todėl čia reikia būti atsargiam. Renkantis partnerius, renkantis antrą pusę, renkantis, nežinau, draugus, su ko bendrauja. Būti reikia atsargiam. Tai yra, nu, analizuoti. Daleis, kad jūsų intuicija, jūsų tas vidus ir pojūtis, kuriuos norite klausyti, kaip įsimylit, kaip jums patinka, arba nepatinka. Ir tai plačiai pasakoju. Sakau, tai partnerystė, verslo partneriai ten. Nu, tiesiog, draugai, nu, ir taip toliau, taip toliau. Ir reikia atsargiai tai žiūrėti. Paklausiu, tai kaip daryti? Neskubėti su išvadom. Susipažinti, pabendrauti, duot laiko. Ne? Ko jūs daugiau neadekvatesnis, vat, pavyzdžiui, aš kaip analizuoju, ko man daugiau nepatinka žmogus, to aš daugiau laiko duodu savo jį pažinti. Ko man daugiau patinka žmogus, to daugiau aš savo laiko duodu jį pažinti. Suprantat? To, kad manyje kažkas vyksta, reiškia, kažkokias tai, nebūtinai traumos, tai gali būti ir antitraumos, tai kažkokie nastabus veiksmai, jo mes galvojom, a, šitas žmogus panašus į tą, kuris buvo, tai reiškia, man su jo bus taip pat, kaip su to. O jis pasirodo ten niekšos, ar niekšė, nu nesvarbu, ne? O kodėl aš tai nusprendžiu? Nes jis panašus, toks tipas man patinka.
Todėl čia reikia būti atsargiu. Partnerystė, verslė ar kažkur. Vat pas mane va toks žmogus, nežinau, manęs neapgavo arba ten tai padėjo, atitinkamai šitas panašus į jį bus toks pat. Klaida. Suprantat. Ir tai svarbu. Ir vat motyvas geras buvo, kad parašė atvirai, kad va, tarkim, pradėsiu tą, bet galbūt reikia padaryti tokią analizę. Jo, ką mes lyginam su kuo. O labai lengva pasakyti, jo, esk viską, būk laimingas. Suprantat, dabar nemėgstu gal taip sakyti, bet iš tikrųjų sunkus laikai formuoja stiprius žmonės. Stiprius žmonės formuoja gerą gyvenimą. O geras gyvenimas, lengvas gyvenimas, formuoja silpnus žmonės. Silpni žmonės formuos blogą gyvenimą. Dabar yra geras gyvenimas. Ir jis formuoja infantilių žmonės. Ne jaunimą, visus. Bet sukomybės, lengvus ir taip toliau. Plius, aišku, ta propaganda labai stiprėina, ten jo, gyvenk savo ir taip toliau. Ir todėl atitinkamai yra didžiulis pavojus. O ten paim, nepatiko, įsiskyriau ten, da, zai, nemano, fi, pakritikavo, užblokojo, labai lengva. Bet ar tame yra tiesa? Ar blogai kritika, kad pasako kažką konkrečiai? Todėl būkit atsargus. Pasaulis dabar toks pavojingas. Pavojingas. Astiau, yra kokių dar klausimų? Klausimų kol kas nematau. Tadas, dar prieš tau pasakant tą mintį, tai parašė jau komentarą, jog be baimės kiekvienas sutiktas žmogus gali tapti laiptuku. Ir sakei, kad nereikia bijoti, o bendrauti ir labai, va, ką tu pasakėjai apie šitą, apie, kad mes tų žmonių nepažįstam, aš nekartą prisiminiau gyvenime, yra taip, kaip prieš pabendraudamas su žmogum, tu jau turi kažkokią nuomonę apie jį. Ir tau kažkokie ar ausys matytos, ar nosys matyta, ir tu va, susidarai ir labai būna keista, kai tas žmogus yra visai kitoks, arba tu galvoji, kad jis ten čiutinė niekšas, o pasirodo nuostabus žmogus. Tai ir kiek kartų apsigauta, ir aš suprantu, vat, kad vis tiek tas dar yra kažkur. Vis tiek pamatai žmogų ir pagalvoji kažką. Tai vat, tu pagalvokit logiškai. Jeigu žmogus ten su kažkokiu alio treningu, skūsta galvą, viskas iš karto, kas ten, marozas ten, nusikalino, iš karto. Prasme, kodėl? Čia visi didžiausiai aferistai atrodo visada puikiai. Nes jie žino, kaip atrodyti. Bet mums jie patiks. Toks solidus, toks su kostimu, su šlipsiu, mandagi kalba, toks mandagus, kėdė pastumė, čia palaiko, ranką padoda. Ir ką? Ir ką? Todėl man labai patiko tavo posakis. Nežiūrėkit, ką žmonės šneka, žiūrėkit, ką jie daro. Taip. Nu, čia ne tik mano, bet, žinai, jis jau manyje ir aš stengiuosi irgi, man sunku, aš už to pačio molę, žinai, Astiau, kaip ir tu irgi, su savo visokiom ten, ne, nu, mes iš ten pat gimė, aš iš vis iš Kauno kaip ir tu. Tai tas pats viskas, ne, lentutės, lentelėms suskirsti, tai visi ir, o pasirodo ne taip, viskas ne taip. Viskas ne taip. Turim klausimą, Jeva klausė, nesenai vykusio šventė buvo dėmesio centre, suvokiau, kad mane gazdina toks didelis dėmesys, kame gali slypėti šį baimę. Atsakomybė pirmiausia. Pirmiausia atsakomybė, antras nežinomybė. Reikia pradirbti tas energijas emocijas savyje, ne? Man atrodo, jie vadinai savybės ABC praėjus. Tai tiesiog aš tą mokinu. Ja? Pradirbti, reiškia atsakomybė. Tarkim, nu, žiūrėk, jeigu žmonės, tu dėmesio centre, jeigu tu, sakykim, čia tu pakeltai ant pedestalo, tai yra lyderystė, jo, tai yra į viršų, jie ir tave žiūri. Atitinkamai, ką reiškia žiūri, jie to duoda energiją, bet tu nori atgal kažką. Tu pasakysi, tu pavadovausi. Kokio tu būsi? Nesvarbu. Kaip ir dainininkas. Tai atsakomybė. Padainuoti dainą stadionui. Ne? Toliau nežinomybė gazdina, kas bus po to. Nu, kaip ir dainininkas, sakime. Ar aš padariau tą, kad žmonės būtų laimingi. Čia yra produkcija. Čia yra, nu, žmogų laimingą padariau. Tai yra visiškai normalios, adekvačios, protingos žmogaus emocijos. Ir dabar reikia pradirbti. Dabar, sakys, tai galima be jų gyventi? Ne. Kaip be jų gyventi? Nu, tiesiog jūs suprantat jas ir su jumis susidraugaujat ir jūs yra ir kaip jūs ten būna dėmesio centre ar darot kažkokį atsakingą darbą. Nu, kaip galima daryti kažkokį atsakingą, reikšmingą jūs darbą ir būti bejausmį? Neįmanoma. Todėl čia visiškai normalu. Visiškai normalu.
Turime kitą klausimą. Vytautas klausia, gal gali papasakoti apie meilę savo, kaip reikėtų mylėti save, nuo ko pradėti, kaip puoselėti. Nu jo, čia geras klausimas. Ir geras būtent tame, kad jis sudėtingas, o jį labai sudėtinga paaiškinti. Kažkaip nu, naujai, ne, aš dabar vėl permastu, ne, ką aš suprantu apie tą meilę savo. Aš turbūt kalbu, tai kalbėjau, bet aš ką naujai dabar suprantu. Nu, gerai, pradėkime nuo to pačio egoizmo, ne? Iš esmės, jokio egoizmo nėra. Egoizmas sugalvoja žmonės, kurie norėtų, kad jūs būtumėte tokie, kad kokie jie norėtumėt. Norėtų, kad jūs būtumėt. Suprantu? Jie sugalvoja, sako, tu egoistas, kodėl? Darai tą, ką nori. Suprantu? Todėl egoizmo nėra, čia yra manipuliacija, jumis, jeigu jūs jumis taip joms sako, nu arba jūs galbūt tai kažkam sako. Savo naudį šypsnius ten egoistas. Kodėl? Užduokit, kodėl aš taip man? To, kad jis taip neturėtų elgtis. Kad jūs turite teisę. Ačiū Dievui, tos vergovės nėra. Jūs neturite teisės žmogaus. Jokio. Neturi teisės. Reiškia, su egoizmą išimam, ne? Toliau. Tai dabar ką? Reiškia, aš ten darau ką noriu. Taip, pradeda žmonės galvoti. Lipu per galvas, taip toliau. Op, stop. Lipu per galvas, darau ką noriu. Jeigu tai yra santykiuose, partnerystė, versle, tai galima tik tai pavadinti sutarties laužimu. Susitarimų laužimu. Jeigu jūs nelaužat susitarimų, kurie susitarėt su kitu žmogu, jūs galite absoliučiai viską daryti. Ir tai yra meilė savo. Daryti tai, ką nori. Suprantat? Daryti, ką nori. Toliau. Žiūrėkit, jeigu nėra susitarimų nesukom, jūs gali daryti, ką norit. Jeigu nelaužo susitarimą. Vat kai jūs 100% darysite ir gyvensite, jo, būsite vat toks, vat būsite patenkinti viskom, tai yra savo kūnų, savo būstų, savo darbo, savo realizaciją, savo uždarbių, savo, nu, tai, ką jūs vat turite teisę į save ir savo rankų proto darbą, ne į kitus žmonės, reiškia, jūs 100% save mylite. Ir aš jums paaiškinau, kaip tai metodiškai pasiekti. Be jokių sapolinių, reikia mylėti save, jausis laimingų. O jeigu aš jaučiuosi laimingų, jūs dažniausiai kada vyksta, kaip aš noriu, gyvenu, kaip aš noriu, turiu tą, ką noriu, darau tą, ką noriu, tą, ką aš darau, atneša man gražą tokią, kur aš noriu. Kas tas būk laimingų? Yra konkretus dalykai, nuo ko mes esam jaučiamės laimingi. Toliau, ar gali būti žmogus, sakykime, ne, nu, neadekvatus? Taip, bet tai visi supranta. Jeigu žmogus jaučiasi laimingas, kaip pavogė, apgauna, niekina kitus, žemina, apkalba, nu mes visi suprantam, kad tai neadekvatu. Nu tai yra nu, neadekvatu. Bet tu jaučiasi laimingas. Nu iškrypėlis, tai, sakykime, yra proto iškrypėlė, yra dar. Tai yra proto, daug labai proto iškrypėlė. Jie apkalba kitus ten, jo, ir taip toliau. Nu tai, kokia čia meilė savo? Čia meilė savo. Galima pasakyti taip, bet žiūrėkit, koks įdomus dalykas. Paskutinis žingsnis. Aš tikiuosi, jūs žymitės, nes tai pakeis gali jūsų gyvenimą visiems laikams. Reikia savyje, kaip pradėti ugdyti savo meilę savo. Tai, kas pas jūs gražu, mylėti. O tas, kas ne, keisti. Tai yra nekesti. Galima nekesti savo pilvo. Bet jeigu jūs jį keisit. Meilė prasideda nuo pokyčio, tarkis suvokimo savęs. Ten nežinau, aš turiu virsvarį. Nu tai... Kaip man dabar pamilti save su bloga sveikata? Aš priimgaliu save, kad nu, yra faktas toks. Yra pas mane, nežinau, akis, kurios mato, rank, kurios dirba, protas. Nu, yra daugybė nuostabių dalykų, kuriuos aš ir myliu. Myliu, tai skatinu pozityvę energiją, didėja daugintis. Ne, suprantat. Jeigu aš galėsiu mylėti blogus dalykus, jie didės. Tai aš sakysiu, man gerai blogai jaustis, man gerai. Nu, jūs mylės save, reikia visą, koks esi. Briedas. Nu, briedas čia yra. Čia žalontis dalykas. Taip jisai veiks jums trumpalaikiškai maloniai. Bet emociškai. O rezultatai neduos. Todėl reikia sakyti, va čia man patinku, myliu, yra už ką, aš esu toks, šaunuolis. O va čia man reikia save dar ugdyti. Ir va čia tas va, paskutinis, kaip tai daryti. Lengva? Ne.
Kas sunkiausia? Įsivaduoti nuo programų ir įsitikinimų, kurie mums įdėgė visi mūsų artimieji ir aplinka ir visuomenė. Tarnauti, atsiduoti, gyvenimas kančia, nu, galite esti be manęs. Ir jūs jausitės labai egoistiškai, jūs jausitės savanaudiai, jūs jausitės gėda dėl to, kad jūs vat, galite leisti savo daryti, ką norite. Suvaizduokit. Čia yra taip baisu, čia taip sunku praeiti. Jūs nesivaizduojate. Jūs neįsivaizduojate. Aš tą praeidinėjau kaip dvasinės praktikas, tas visas kūriau, tos mokymus visus ir taip toliau. Tai labai sudėtinga praeiti, nes tu praeidinėji savo artimųjų, ant savo draugų, kuris galvoja, aš, pavyzdžiui, man nenoriu su jais susitikti. O jis skamina, nu, labas, ten susitinkam, nenoriu su tam susitikti. Ta prasme, nenoriu. Nu, tiesiog nenoriu. Nes tu, nu, negatyviai kalbi, taip toliau. Nu, tiesiog, nesuprantu. Tu neturi teisės nenorėti. Tu neturi teisės su tėvais neklausyti kažko to, ko tu nenori. Tu jauti gėdą, tu jauti kažkokį sąžinės grūžimą, tu jautiesi kažkoks, tai, bet jeigu taip užduot klausimą, tai kam aš gyvenu? Tenkite kitų norus, užgaidas, jausis nelaimingų, nedaryti, ką noriu, ir tada ateina depresija, tada ateina beprasmybė gyvenimo. Tai dabar kokia ta prasmė? Suprantate? Ir čia labai ilgai galima diskutuoti, čia yra tūkstančių niuansų. Čia reikia, nu, to pačiu, jo santykiai pas mus, nu, Astio, pasiūlom kažkokią tai pasiūlymą. Įdėk kokią nors vieną, bet kokią išrinktą, nežinau, 10 pamoką. O tai dėk, žiūrėkit, aš ten sudėjęs visą gyvenimo patirtį. Plius santykio BC vedu su žmona. Mes kalbam, vat, kaip gyventi. Nesakom, kaip turi būti, bet metodika. Dabar pasakysite, jūs dabar būsite, kai grabo ten lentos, laimingi viską. Ne. Nes mes laisvi žmonės ir galim nesilaikyti kažko, galim nesilaikyti tų taisyklių. Ir tada santykiai pradeda žlugti. Bet metodika yra. Nu, įdėjo kastio, 10 pamoką, nežinau, apie ką jinai ten. 9, 7, nesvarbu. Pamatysite, kiek. Yra įdėta viena pamoka, yra 12. 2 mėnesiai mokymo. Ai, vėl net 10 netiko, ne? Kosmosas. 16 vienių pamokų. O, 16 tai. Todėl, draugai, todėl, viskas jūsų rankose. Nemanau, kad kas nors gali nu, už jūs kažką nuspręsti arba pasakyti super metodą, kuris padarys jūs visą gyvenimą laimingais, bet jūs galite dėka žinių, metodikų, instrumentų susikurti savo unikalius nu, priemonės, tokius būdus, kaip jūs ugdysite save santykiuose, partnerystėje, bendravime. Nes dabar bet to nieko negalėt padaryti. Vis mažiau lieka tokių vietų, kur galite ateiti į gamyklą, kaip aš sakau, atsistoti prie staklių ir drožti tą detalę, nes jau ko nekalbėdamas. Tai yra jau tampa nebeįmanoma. O tam, kad kažkokius rezultatus pasiekti gyvenimą, reikia suprasti žmonės. Reikia mokėti su jais bendrauti, komunikuoti. Turiu santykiai plačiaja prasme. Ne tik vyras, moteris. Nu, ar tam pora. Gerai, važiuojam, mačiau ten labai kažkaip komentarai, ne Mirga. Jo, Evgenijau, tai pasipylė begalė komentarų, tai nežinau, ar nori atsakinėti dabar. Noriu atsakinėti. Vienu, viskas gerai čia. Gerai, Silvija klausia, o jeigu augau prastesnėje aplinkoje ir patekau į labiau išsilavinusių žmonių aplinką ir ten jaučiuosi nejaugiai. Kaip perlipti per save ir jaustis pilnavertiškai? Mylėti save. Žiūrėkit, pirmas žingsnis mylėti save, priim save. Kad priim save, reikia pripažinti savo geras ir blogas savybės. Kad supras, kas yra blogos geras savybės, reikia nuturėti žinias, kaip jas identifikuoti. Kaip tu identifikuoji, reikia dirbti su savimi, kad stiprias stiprinti, silpnas jo, nu, anuliuoti. Dabar, suprantat, ne, kokį žingsnį seka. Kitas dalykas. Kaip dabar, jeigu tu patekai į išsilavinusių ten žmonių, kažkokio tai lygio. Pirmas dalykas, tu nepatekai netyčia. Tu patekai, nes susitarnavai, nusipelnai ir esi jų lygio. Kas yra jų lygis? Energetinis. Asmenybės masto. Neįsilavinimo. Ne tai, kad jie moka 4 kalbas, o tu 2. Ne tai dėl to, kad jie turi 2 diplomus, o tu 1. Ne tai asmenybės mastas. Dabar, kad to patikėti, reikia pažiūrėti į ten top 1000 turtingiausių žmonių ir pamatote, kad jie ten 80% be įsilavinimo net. Tie, kurio produktais, daiktais, jūs naudojatės visi. Nes tai yra jų mastas tai sukūrė. Ir tie žmonės įsilavinę, nežinau, socialiai kažkur aukščiau, jie pamato potencialą.
kad jūs išaugot iš ten ir jūs galite aukti toliau. Ir todėl jie nori su jumis būti. Nes galbūt jūs asmenybės mastas perauks jų išsilavinimą, pasiekimus ar socialinį statusą. Tai kad tik sėkmės. Silvė, nesustok, tik sėkmės. Taip, Silvija, tai tiesiog dar vienas pasiūlymas, tai ką sakė Evgenijus, tiesiog yra tam santykių kursas sukurtas, parašyk noriu. Ir... Jo, parašyk noriu santykių, noriu santykių BC. Susisieksit, papasakos, kas, kaip sąlygas suderėsim, dalinius mokėjimus, nuolaidą ten, viskas suderės. Gerai, Lina klausia, ar įmanoma nepritraukti tokio žmogaus, kuris būna santykiuose, bet eina pas kitas? Labai daug santykių nutraukiu dėl išdavystės. Ne, tai aišku, kad įmanoma, bet čia priklauso, nu žiūrėk. Kiek šansų, kad kažkas išeis, kad ten į kairę, sako, ne, nu, iš santykių su Angelina Jolie ir su atsiprašant, nežinau, ūkininkė Marytė. Nu, nepykit, aš tiesiog tai. Nu, kiek šansų? Aišku, kad ko didesnė asmenybė, to nesinori. Reiškia, jeigu augi į karalienę, nuo karalienės neįna į kairę. Mes kaip žiūrim. Aš esu traktoristas, bet noriu su Angelina Jolie. Nu, tai realu. Tai dabar taip traktoristas. Kitu, aš traktoristas, maudusi kartą į savaitę. Ne, gliaudiu visiems, kas ten dabar, kai žiūri, visas ekranas paspiaudytas. Evgenija, tu gali, tu gysi guru, ne? Tai tu pasakyk man, kaip Angelina Jolie suvilioti. Sako, ne kaip. Ha, reiškia, tu nežinai. Tai reikia būti Brad Pitt'u. Nu, kaip pavyzdys, supranta. Viskas. Ir čia, ką aš pasakiau, sunkiausia, kaip padaryti atrodo. Bet žiūrėkite. Bet čia vienintelį, ką jūs galite padaryti. Nėra kitų būdų. Sumanipuliuoti ten, čia neveiks. Tik vienintelis būdas augti kaip asmenybė. Ir žinot, kas yra? Kas fainai? Kai jūs augat, viskas auga, viskas progresuoja, aplinkų keičiasi ir jūs visada laimit. Ir net jūs ten nepritrauksit, jums atrodo to, ko norit, bet jūs jau laimit, nes jūs augat jūs. O taip ganosi žmogus neauga, bet bando pritraukti. Evgenijau, ar čia tas pats variantas ir su skyrybom? Tikrai, manau, gal ir kiti pažįsta, aš turiu va, tokių žmonių, kurie jau trečia santuka, ketvirta santuka, kad jie būtent nepasikeičia patys ir vėl pritraukia tokį pat žmogų. Vat labai gerai pasakyti. Žiūrėkit, labai lengva stebėti. Labai lengva stebėti. Yra santykiai, jo, ir daug skyrybų, nu, turminiai kažkokia tai ten, vienas, du, trys, pavyzdžiui, kada akivaizdu, kad tas žmogus vienas iš tų žmonių, jeigu jis taip daro, dažniausiai kad jis auga ir progresuoja kaip prasmenybė. Nu, suprantat, galim pamatyti, ne, aš nekalbu dabar finansiškai, nesvarbu, akivaizdu, kad tas žmogus kažką daro. Ir aišku, jeigu antra pusė nenori aut kartu, jeigu jis yra stiprus, drasus, jis įsiskiria ir suranda kitą, nu, sakykime, ten, penkto lygio, kaip sakykime, čia aišku, jis vizduoja, kokia čia, TV3, tai pasakyčiau, ką, žmonės skirsta į lygius, čia rasistas. Nu, nesvarbu, jo? Jūs suprantat, ačiū Dievui, kad tokia auditorija, ne, pas mus, nustabiai, kad aš nenoriu nieko įžeisti. Bet kitaip negali papasakoti. Ir atitinkama, kai žmogus auga, nu, jis sutinka kito socialinio lygio, nesvarbu sluoksnio, ne? Ir sutinka. Ir todėl galim pasakyti, jeigu žmogus, kad tu sakai, nežinau, tą patį daro, jis skiriasi, tai tokį patį pritrauks. Ir tai čia yra, nu, tiesiog, nu, tiesiog. Todėl, sakykime, skirybos prasmingos, jeigu tu progresuoji ir augi, o žmogus šalia tavęs nenori augti. Nu, jam gerai, nu, jis išaugo kažką, ir jis sako, jis turi pilną teisę, nu, laisvą valią, kaip nori gyventi. Jis nenori. Tu du sakai, ačiū, buvo smagu, kelias pasibaigė, čia kaip ir žiūrėkit apkitko. Ir darbuotojai gali būti. Neauga kompanija, kiti nesusitvarko. Sakai, atsiprašau, atsisveikina, mums reikia kitų kompetencijų žmonių. Jeigu jie nenori augti. Jei nenori augti, nu, tai okei, nenori augti. Yra žmonės, kurie dirba tą patį darbą 20 metų, pavyzdžiui, neauga karjeros laiktas. Jie blogi, ne. Jeigu jie laimingi nuo to, viskas okei. Viskas okei. Kiekvienam yra vieta pasaulyje, jam skirta ir jis ten kaifuoja ir laimingas ir gali pragyventi 120 metų. Todėl neįmanoma pritraukti kažko naujo arba beprasmis yra skirybos, jeigu žmogus nesikeičia. Kodėl dabar skiriasi? Nu, tarkim, jeigu nesikeičia. Nežinau. Nes aš nežinau, kokia prasmė. Nu, tai jeigu to viskas okei, kitam okei, jūs nesiruošit nieko ten keisti, ta prasmė, nežinau, kodėl skiriasi. Negaliu atsakyti.
O jeigu atsakytiesiai, kad, nu, ar manoma surast, jo, žmogų, kuris neįtų į kairę, sakykime, ten, nu, iš šoną, nu, tai tiesiog yra žmonių, pas kurios žmonės neįna į šoną. Reikia tapti tokiu žmogumu. Kad rizika skirybų didesnė negu malonumas nuėjimo į šoną. Žinot, pasivert. Turime dar vieną panašią situaciją pas Kristiną, tai trumpai sakant, vyras mėto replikas, jog noriu gal kažkada nueiti į kairę ar panašiai, pasakoja apie savo buvusias, tai Kristina nesupranta, ar jis nori jai kažką tom pasakyti, ir jeigu su jom, su tom buvusiam buvo geriau, tai kodėl jisai ne su jom, o su ja. Kas čia per situacija? Nu taip, ne, nu aišku, kad jis nori kažką pasakyti, bet nemoka. Plius galbūt nu, nemoka išklausyti, ne, tarkim, nes ne visada, matot, labai lengva atsisėti į poziciją. Jo? Man tu nepaaiškinai, tu turėjai suprasti, nes ten, jeigu tu mane myli, ne, manipuliuot. Bet iš tikrųjų, jeigu problema pas mane, nu aš turiu stengtis įsiaiškinti. Tai vat, pavyzdžiui, Kristina užduoda klausimą. Tu gerai, Kristina, tu paimk ir įsiaiškinti. Tiesiog klausimais, ką tai reiškia, ar tu ten taip, ar tu pabandyti įsiaiškinti, nesuoti poziciją, nu okei, čia pas tave problemas, man viskas tenkina, o tu čia nori eiti. Tai tu ir man turi paaiškinti. Nu, ten, todėl reikia stengtis įsiaiškinti, ką tu nori to pasakyti, bet ne žodžiais, nu per klausimus, dar kažkur, kaip, kas, kaip, įsiaiškinti, tai jeigu jūs nuo to žmogaus gaunat emociją, jo, jeigu jūs užkrauna, jūs nenorit skirtis, ne, jūs suprantat, kad kažkas vyksta, nežino dėl ko, jums reikia tiesiog įsiaiškinti. Viskas. Nes yra žmonių įvairių, nu kažko trūksta. Mes kada, žiūrėkit, jeigu žiūrėti ezoteriškai visiškai, mes viską darom dėl energijos. Nu, emocija, džiaugsmas, nesvarbu, laimės, taip, bet tai yra energija. Kada, ką reiškia, man patinka tai daryti. Aš jaučiuosi energingas, laimingas, jo, vidu jaučiu. Žmogus žiūri, wow. Ten nežinau, į mašiną žiūri, ten berniukai, wow. Einu į darbą, kaip ten įdomu, kaip smagu, tiek noriu keltis, ne? Ten, nežinau, keliauju, wow. Viskas yra energija. Atitinkamai, santykius, kas gali būti, kodėl nori į kairę. Ne, užtenka energijos iš to žmogaus. Nu, buities, rutinos, nesvarbu, neužtenka. Tu nori prisipildyti. Turi pasijus gerai, laimingas. Jinai ir jisai, čia nesvarbu. Nu, taigi čia abie pusės veikia. Ir atitinkamai, tu pradžiai, kad prieš eidamas, tu dar pradedi, nu, burbuliuoti. Nu, tai, nu, taip, man ten buvo fainiau, geriau, nu, tarkim, Alė, nu, kažkaip tai, vat, nežino, kaip tai padaryti. Nu, nežino, tiesiog, vat, prisimena, prisipildo energijos. Reiškia, sako, nu, ar tu gali kažką padaryti, būti tokia, kad aš vat, pasijaušiu. Dabar privalo tą daryti, jeigu tik norit. Suprantat? Jeigu tik norit. Čia irgi galimas variantas, kad tarkim, galbūt, vat, čia dažnai tarp kitko būna, kad žmogus vienas auga, kitas ne. Ir jam, žiūrėkit, asmenybė didesnė reikia daugiau energijos ar mažiau? Daugiau. Ko mažesnė, to mažiau. Ko didesnė, to daugiau. Jūs visdokit, nu taip jūs dabar sipildot viens kitą. O vienas bats išaugo ir sako, man reikia daugiau. Jūs turit pakilt ir duoti. Kas tai yra? Įvairiai. Įvairiai. Ten pakeis darbą, kažkaip atrodyti kitaip, įlipti socialinis sluoksnį, nežinau, vaikščioti į baletą, į teatrą, nežinau, su kailiniais. Tai yra, čia yra įvairūs dalykai. Nu, matot, man labai sunku pasakyti. Man numatęs niekada nereikėtų būti ten finansų, pinigų, užtarimo, ten motivacijos, tokių va, dalykų niekada nereikėjo. Man labai sunku tai garsinti. Jo, tas partnerystės, tarkim, ne, bet reikia kažko kito, ten grožio kažkokio, tai ne, ten dar kažką, nu, to kažko ten man individualiai reikia. Ir tai gali trūkti. Jo, ir tau gali pasakyti, kad tu palauk, prieš du metus buvo viskas tas pats, tu buvai laimingas, nieko nepablogėjo, o tu nesi laimingas. Kas tu pasidarė, ko čia maivaisi? Ir čia visiškai neteisingas požiūris. Iškai žmogus kažkur tai išaugo. Išaugo, tai nebūtinai jis pradėjo uždirbti 200 eurų daugiau. Tai nebūtinai ten kažką. Nu, vat kažkaip taip, vat jis išaugo, suprogresavo. Ar tai pasi iliuzija, ar tai tiesa, gyvenimas parodys. Bet jau faktas, kad jis kažkur viduje, jam negana to, kas yra. Ir moteris taip pat jūs. Jums sakot, negana, liktų ir gerai vyras uždirba, viskas ok. Vat nu negana, ir jūs ieškot prisipildymą. Tai gerai, kai jūs tą suvokėt, kaip aš dabar pasakiau, ir jūs tarp, a, tai va, man ko toks, ir jūs galite atrasti normalių, adekvačių dalykų, susitarti su artimu ir tą tęsti. O gal ir nepavyks susitarti. Sakai, žmogus, ką tu čia man kvaršį negalo, ko tu čia kabinėjasi prie visko, kas tu čia negerai, visą laiką buvo gerai, dabar ne, kas šito pripudrino smegenis, ne? Ir jūs klystat. Ir bus problema.
Aš perspėjau. Mastė, važiuom toliau. Ačiū, Evgenijau. Dar vieną klausimą turim. Labai santykiai su antraja pusė, labai rimta tema šiandien. Tai tiesiog Vytautas klausia, ar galima kritikuoti antrą pusę? Ar kritika gali būti sąmoninga? Ar tai kyla iš ego? Mhm. Nu, žiūrėkit, labai aišku. Iš tikrųjų, aš galiu pasakyti atvirai, aš taip mašiau, ne, aš kažkada ir kalbėjau ir tarp kitko irgi, kad nu, jeigu iš esmės tu žmogų myli, tu kritika tai noras pakeisti žmogų. Jeigu tu jį myli, tu priimi, koks jis yra. Reiškia, tu kaip ir neturi kritikos. Suprantat, ne? Jeigu tu žmogų nustoji mylėti, nu, arba ten meilė, ten plėst, ar kažkaip, jo, tau norisi ką? Jį pakeisti tokį, kad tu jį mylėtum vėl. Nu, taip pat kaip mylėjai. Ir tu pradedi kritikuoti. Dabar, ar tai savanaudiškas poelgis? Nu, tai mes visi egoistai ir elgiamės savanaudiškai, mums būtų gerai. Ir aš manau, kad jeigu jūs bendraujate su saugusiu žmogu, ne infantiliu kažkokiu tai dekadoniu, o saugusiu žmogu, jis pats turi pilną teisę pasakyti, reaguoti jūsų į kritiką, keistis, nesikeisti, arba sakyti, mane kritikuok, aš nesikeisiu, visi skiriam. Jo? A mes čia bandom iškrauti kartais ant savęs viskas, čia man kritikuoti, nekritikuoti, o jam nepatiks, o patiko. Bet čia yra tada manipuliacija, veidmainystė. Jūs jaučiatės, kad nu, kažkas blogai. Nesvarbu, tai visada tai kritika būna realiai. Nu, mes taigi nereikalavom kažkokių ekstra dalykų, ne? Vaikščiate nuo ausų. Mes nereikalavom, mes sakom, nu, čia galėtų būti geriau, čia geriau. Jo, kaip ir mūsų kritikuoja, nu, galėtum pasportuoti, galėtum nevalgyti vakare. Kodėl tai blogai? Dabar, jeigu žmogus nenori keisti, jis tai erzins. Tai jūs sakyt, aš nesikeisiu, man yra gerai. Myli mane tokį. Negali mylėti. Viskas. Nemalonu dabar girdėti, ką aš pasakiau, nesmagu, o kurgi santykiai, rūpysis, atgaila ir taip toliau, nu, gyvenkiu taip. Jeigu paklausyt, kaip aš gyvenu, įvairiai. Nesu tobulas. Įvairiai. Ir kažkur kritikuoju, kažkur atsilaikau, kažkur taip, kitur, nu, įvairiai. Aš dabar pagalvojau, kad gal kartais mes nedrįstam žmogui pasakyti tiesiai. Tai mes išreiškiam per kažkokį sarkazmą ar kritiką tą savo kažkur. Nu, bet čia sąmoningumo žmogaus. Žinai, čia aš suprantu, kad bet reikia mokintis kalbėti konstruktyviai, mąstyti, kalbėti ne emociškai, a tu ten, nu, emocijų išeina, tai kokia ten tiesa, tai netiesa. Tai jau nu, kalbėti, žiūrėkit, nu, galima kalbėti norint įžeisti ir norint padėti. Tai yra dvi kritikos. Viena kritika norint įžeisti, nes žmogus negali, nu, žmogus ten 1,60 m. Ką tu čia? Tu jis negali nieko padėti, tu žaidinėjai jį. O žmogus ten, nežinau, valgo 12 nakties. Tai kritikuoja su, nu, yra gera kritika, yra bloga, atžeisti ir taip toliau. Todėl, nu, čia galima irgi daug kalbėti, bet suprantot idėją pačią, ne? Pačią idėją. Ką reiškia? Ką reiškia kritika ir kodėl kritikuoja? O dabar ką jūs tada darysite? Gerai, padėkim Ingai. Ingas sako, po santykių ABC kurso, kai kurį laiką sekėsi labai gerai bendrauti su sūnumi, buvau labai valdinga su juo, išsivaliau, lioviausi ir santykiai pagerėjo. Bet dabar vėl tas pas. Valausi neišeina. Tai logiška, kaip kitaip. Jūs išaugot, atsiveria kiti klodai. Nu, tarkim, jeigu sūnus, nusizduokit. Sūnui 5 metų. Yra mamų, kurios pyksta ir negali susitvarkyti. Kodėl? Nes nemoka dirbti su savo emociniu intelektu. Paskui, tai susitvarkia. Jau tas mažas vaikas, jis nerzina. Po to jis išauga. Jam 10 metų 12, įsijungia kažkokie paauglystės ne, dalykai, jie pradėrėsi, tai yra nauji dalykai, kurie anksčiau jų nebuvo ir jie ten erzinant, reikia su jais tvarkyti, po to 16, po to atsiveda merginą, po to nežinom vestuvės, ir paskui dirba ne tą darbą, prasidėjo ne su to moterimu, jo, ir tai yra kiekvienas lygitas lygis, o kaip jūs įsivaizduoja? Inga papildė, jog sūnui 13 ir tėvas su mumis negyvena. Na, tai va, padar įsijungia paauglystė. Vaikai dabar bręsta anksčiau. Jis jungia paauglystę. Tai yra naujas žmogus. Čia naujas sūnus. Ir jums iškyla vėl. Ir va tokie lygiai. Taip. Taip. Jūs matot, jūs taip kalbat statiškai. Tarkim, įsivaliau, susitvarkiau ir viskas. Tai kaip? Nu, tai pavalgykit visam gyvenimui. Jūsgi negalite pavalgyti visam gyvenimui. Ko jūs? Kodėl jūs nepavarsat valgyti? Nes, nu, skanu. Ačiū Dievui. Dievas davė taip, kad mums skanu valgyti. Aš įsivaizduokit, būtų britkų valgyti. Įsivaizduokit. Galgi tai būti? O jis padarė va taip. Kad skanu. Ir va taip, jeigu jūs padarysite skanu dirbti su savimi, skanu suvokti apie savo ir savo gyvenimą kažką, o skanu, va man pažiūrėjau, skanu. Man neskaudu,
neapmaudu, nesunku, man skanu, man, wow. O va tai, jeigu aš nieko nesuriu, kažkas alkanas, jo, nežinau, ką daryti, ką čia pakeisti, kur čia aš blogas, kur aš netobulas, aš va alkanas vaikštų, hop, kažką apie save suveikiu, o, pavalgiu gerai, būsiu geresnis. Paverskit save, va, tu tokį žmogų. Aš lygiai buvau toks, kaip visi normalus, visi durniai, visi idiotai, aš protingas. Kaip paverst? Kaip? Dirbsiu su savimi, pripažinimas, kad tu visur atsakingas už viską. Pirmas žingsnis. O toliau jau, ko jums trūksta, metodikos, savykdos ABC. Parašykit, kas praėjo savykdos ABC. Parašykit aš. Pažiūrim, kiek yra. Mes šiandien siūlom 20% nuolada, ne santykio ABC, ir dar duodam dalinį mokėjimą iki 12 valandos. Jau Silvė parašė, noriu, kas nori. Santykio ABC, 2 mėnesių mokymo, 16 pamokų po 2 valandas, tiemo va tiek. Ne? Duodam 20% nuolaidą ir dviemis dalimis mokėti. Tai yra, kad nu, būtų jums finansiškai patogu. Parašykite, noriu santykio BC. Nu va, matot, kiek žmonių praėjo savykdos BC. Todėl, pirma pamoka savykdos BC, kokia? 100% atsakomybė už viską. Tai ir parodo, kad bet kokia emocija, aš nukaltas, atsakingas, bet kokia problema aš. Tai yra, čia metų metai darbas. Kaip jūs įsivaizduojat? Nu, namą pastatyti, nu, vaiką pagimdyti, nu, viskam reikia laiko. Tai vat. Asti? Taip, Virginijau, tęsim klausimus. Jo, klausimai, taigi mes numylim mūsiškius, mes atsakom pirmiausia visus klausimus. Gerai, Danutė klausia, kaip pagerinti santykius marčios uošvinės? Kaip ir normalus, bet norėtųsi šiltesnių. Yra nukai jau. Žinot, man irgi visada norėjosi geresnių santykių su tėvais, pavyzdžiui. O dabar pas mane nėra jokių problemų, ar aš nenoriu geresnių. Kodėl? O to, kad aš išjungiau nu, ego savo, sakykime, ne, kad jie turėtų būti tokie, kaip aš noriu, kaip aš įsivaizduoju. Nu, pažiūrėjau, ar aš, kas aš toks, aš ką, dievo lygio, kad aš žinau, kokie turi būti santykiai. Šiltesni, tai čia tiesiog darbas. Nu, tu pamalonini, nupirki dovanų, pabendrauji, pasirūpini, duodi žmogų, kas jį padaro laimingu, kas jam patinka. Tiesiog tu tą darai nuolatos. Tai ir gerina. Bet pirmiausia, ką aš padariau, tiesiog aš paleidau. Nu, vat taip yra ir nieko nepasikeis. Ir nuo tos sekundės jie tapo geri. Netobuli. Nereiškia, kad aš nenorėčiau pagerinti. Bet aš nejaučiu jokios, visiškai jokios negatyvios emocijos dėl jų nieko. Kas susijęs su tėvais? Absoliučiai viską. Ar man pavyko tai padaryti per mėnesį? Ne. Ar tai pavyko man padaryti per metus? Ne. Suprantat? Santykiai geriausiai, kokie galėjo būti per visą gyvenimą. Nu, vaikas tai gerai, ten kokie ten santykiai buvo, jo, bet geriausiai. Darūtė, todėl jums tą rekomenduoju. Pabandykite. Nu, taip, atrodo atsakiau paviršutiniškai, bet yra santykių BC. Ten kalbu yra apie tėvus, yra vaikus, ten viskas apkalbėta. Blokitės, parašykit darutę, jeigu norite, aš noriu santykių ABC. Tęsiam temą. Airida praėjo iš mokyklo ABC, tai tas pats savykdos ABC kursas. Taip. Taip. Tai Astiu, klausimus, ten žiūrim iš eilės. Taip, tęsiam toliau santykių temą. Dabar santykiai dukros ir mamos. Sakykite, man jau 45, Kristina klausė. Kaip... Kodėl jau man tik? Nežinau. Tiesiog. Visiškai neranda bendros kalbos su mama. Sako, mama niekada nepripažįsta, kad ne visada gali būti teisybė, to ji nepripažįsta ir labai sunku bendrauti. Aš jos nieko neprašau, nieko nereikalauju, bet vis tiek rodo dėmesį visomis prasmėmis, nors man visiškai to nereikia. Nu, žinau, kad aš turbūt atsakysiu taip pat, kaip prieš tai Darutė, man atrodo, atsakiau, kad yra, tai yra, bent, nereikalauju, kad ir savęs to, ko jis nežino, ar turi tai duoti, ar turi tai būti. Kodėl jūs galvojate, žiūrėkit, čia yra dasigalvojamas, kad, nu, aš jūsų paklausiu ir jūs atsakysite, o taip, eilėmis, kokie turi būti santykiai su mama ar ten su kažkokiu. Bet iš kur jūs ištraukėt, kad tai tiesa? Kodėl? Čia primestas normos, dogmos, įsitikinimai, kažkokie vaizdai, serialai, Santa Barbaros ir jums atrodo,
kad taip turi būti. O kas jums pasakė? Jis sako, tu reikia su mama bendrauti kiekvieną dieną telefonu. Ne, kartą per savaitę, kad pasilgtų. Oi, fu, kaip aš jo pakalbu kiekvieną dieną. Nu, tada pykstysi, tada emocija, nes nėra piratai maršys, turintys taip toliau. O, iš kur? Tai va, sakau, reikia paleisti įsivaizdavimą, kad turėtų va tokie santykiai. Įsivaizdavimą. Žiūrėkit, artimus santykius, tai yra su antra pusė, jūs galit kur kokius norit, bet net ten yra žmogus unikalus. O čia tėvai, kur jūs nepakeisit, nieko nepadarysit. Viskas, jūs negalit su jais nebendrauti, jūs negalit su jais įsiskirti, ne, nu, įsiskirti, ar ne, nu, viskas. Einu pas kitus tėvus gyventi ten ką nors, ne, nu, kaip. Todėl tiesiog čia pirmiausia reikia išsilaisvinti nuo būtent įsivaizdavimo, kad čia šitie santykiai blogi. Jūs suraskit blogesnius, įtikinkit save, va ten, nežinau, paieškokit blogesnių, jūs sakysit, o, pas mane dar geri. Suraskit blogesnę mamą, nu, kuri nors ten, nežinau, vaikų namus atidavė. Palyginus su tokia mama, kaip pas jūs, šita gera mama pas jūs, ar ne? Tai va, tiesiog va šita bazinis dalykas, jūs tada pradėsite lengviau žiūrėti tai. Įlimingai žiūrėti, pradėsite žaisti su santykius, nu, man nori, kad tu ten klausytume, ją ar ten kažką, nu, okei, okay, pabandysiu. Ja, nu ir va taip. Jūs matot, mes kartais, yra tokia, pašakim, globali pažmogų problema, ir jinai yra tolygi priklausomybė. Mes norime iš tam tikrų dalykų, veiksmų, santykių, dalykų, daiktų, maisto, alkoholio, gauti daugiau energijos, emocijos ir laimės, negu jie gali mums duoti. Nesuvokdami dėsnių ir žmogiškosios prigimties, to natūralumo. Ir mes galvojame, vat, vietoj to, kad surasti hobį, mėgautis, ten, žinau, laisvų laikų, mes ten įsikinkam, kad reikia pas mamą, reikia pas tėtį, tai kaip čia ta. Ir mes, o kodėl mes darom? Mes galvom, nu, ir mes nesijaučiu laimingi tai darydami. Gal su mama reikia bendrauti valandą į savaitę, o mes bendraujame 10. Ir mes tik per valandą gausime, kiek galime, o per tas 9 mes kažkur prisipilysim, nuveiksim, ir būt dar taip pačiai mamai papasakot per tą valandą, ką mes nuveikim gero. Kad lauktų svečiuose, kad nežinau, džiaugtųsi, kad sėdėtų ramiai. Aš pats tą praeidinėjau su tėvais. Ir pradėjau nuo valandos. Gražaus bendravimo. Nuo valandos. O kaip aš pradėjau? Tikiuosi, mama nežiūri. Tai pradėjau taip, kad mes sėdėm bendravim gražiai ir pradeda kažką prisiminimą, praeitys. O ten buvo, sako, opa. Šnekam apie tai, kas mes norim abu. Šitą tiemą aš nenoriu kalbėti. Negatyvinti, dar kažką. Ne, tu kaip čia ką? Viskas. Pietus baigėsi. Ir o taip valanda plus valanda, valanda plus valanda, ir mes davėdame tai, kad mes ten važiuojam svečių, liekam nakvoti, okay, ir nėra jokių konfliktų. Nesam susipykę jau keletą metų. Tiesiog, nu, ne tai, kad susipykė, nu, saugiai žmonės, bet, nu, vat, su nuosėdom įsiskirti kažkur tai. Nu, ir gerai, va čia, ne, ant savo nesu, to, kad dėja teko man tai daryti. Bet tame dalyvavo tėvai, čia jau, sakykime, nu, ką darysi, vienasgi pradeda, nu. Sakau, jūs nebūtinai pakartosit mamą, nu, rezultatus ar kažką, plius dar, sakau, gyvenimas gi nesibaigė. Jo, bet, va tik aš tiek galiu pasakyti. Astiu? Aš pritariu, Jevgenijau, tas truputį atotrukis, kaip sakant, padaryti per traukėlę, tikrai kartais duoda naudos, nes būnant per daug jau. Jo, bet, pavyzdžiui, su vaiku, kurią metai, nedarykit savaitės pertraukos. Bala, nu, ten galima, čia ne. Taip, aš gyvenu ūsienį, tai jau mane taip mylėjo, kai grįždau. Dabar brolis Vilnių gyvena kitą miestą. Dabar jau brolio labiau pasijūsta. Nu va, tiesiog, taip yra. Ir ta reikia, čia ne manipuliacija, draugai. Čia yra tikras gyvenimas, kurį mes turim suvokti. Ir mes neturime bandyti, kaip mūno mamos iš vaikų nori tą energiją viso gyvenimo. Nerealizuota. Save nepatenkita savimi. Ten neturiu hobį. Ten, nežinau, save nemyli, jo, ten, va, ten tada išvaiko viską bandu. Viską, su ko tu čia draugauji, ką tu darai, kur čia, viską, nu, neišėjęs. Nes yra zonos mūsų, čia ir nesmiginise yra tokie zonos, jūs vieną už kitą atsakinga, ten, va, ta gali, ta. Mes kažką nedarom, atrafuojasi ten, ir smegenys, ir meilė, ir jausmai, ir viską, atrafuojasi. Mes nenaudojam. Astiu? Teresa tokia situacija pasakoja, jog visi vaikinai su jie išsiskirdavo, kai įsilaikydavo automobilio teisės, reiškia vairuotojo pažymėjimą. Ir
Ir dabartinis vaikinas neturi vairuotojo pažymėjimo ir sako, kad jaučia, jog jei išsilaikys, jie išsiskirs. Tai Teresa klausia, ar taip išeitų, kad man jie kažkas ne taip? Ne, nu, šitos teisės, tai nežinau, čia gal taip, nežinau. Žiūrėkit, tikėtina, jeigu jis išsilaiko, jis labai jaunas. Susiras vyresnį, kuris išsilaikės ir pažiūrėk. Jeigu su tam vyresnis nenori būti, nu, ne 55, bet tarkim ten 25, nu, nežinau, kaip gali 25, nu, turi teisų dar vaikinas, nežinau, bet tarkim 25, nežinau, taip skamba, tai turbūt 18 metų, turbūt, nežinau, nu. Bet tarkim 28, 30, nu, nesvarbu, ne, įsilaikė, pažiūrėk. Jeigu tu jam neįdomi, reiškia, pas tą problemą ne su teisėm, ezoterika čia, ženk, o su vaikiškumu. Nes, nu, mažai, vaikinui įsilaikė teisės, tampu daugiau atsakingas, ten kažkoks, nežinau, dar kažką, ne, toks rimtesnis salė, kažko. Ir aš nenoriu su vaiku draugauti. Nu, kaip pavyzdys. Analizuok iš šitos pusės. O kaip pabandyk su vyresniu? Ar bus įdomi, ar pamatysi, kokia esi? Jevgenijau, klausimai nesibaigia, važiuojam toliau. Labai įdomus klausimas. Kaip išsiaiškinti, kokio partnerio nori ir ar nori iš tikro vaikų? Oi, moteris, kai tokius duoda, tai tikrai jinai viską žino. Žiūrėkit, moteris būna tik su nu, ženės ir su tokiu virusu, nuo kurio nori vaikų. Todėl, manau, pradėtų galima nuo vaikų. Daug lengviau bus susirinkti partnerį. Sakyt, va su šitų norėčiau vaikų. Viskas tinka. Trumpai ir aiškiai. Gerai, pereikim prie santykių darbe. Tadas klausia. Kokie yra sėkmingi santykiai darbe ir papildo siekiant karjeros? Suvartam. Matot, čia, nu, koks klausimas, toks atsakymas. Rezultatas darbe parodo santykius darbe. Mes dabar per antie gerai gyvenam ir tarp kitko čia yra vidiniai menedžeriai, kurie ten reikia kolektyvę nuotaiką, ar tą biznių, verslų, darbui, nereikia jokios nuotaikos, reikia rezultato, bet be gerų santykių darbe nebus gero rezultato. Gero sutarimo komandai nebus. Todėl, koks klausimas, kokie yra sėkmingi santykiai darbe? Tada, kada progresas visos įmonės eina. O? Pelnas, tobulėjimas, augimas, plėtra, viskas. Viskas vidu yra geri santykiai. Nu, čia toks trumpas klausimas, trumpas atsakymas. Taip, tai po truputėlį eisim į pabaigą. Čia matau keletą papildymų. Tai Kristina dėl santykių su mamo papildė tiesiog, kad visiškai neina į pokalbį, mama negirdi, turi savo nuostatas. Pusę tai metų nebendrauk su mama. Tiesiog nebendrauk su mama. Ir atsiras, nu, pas ją nuotaika atsiras, energija atsiras, noras. Jo, atsiras. Neatsiras, reiškia, jai nereikia. Bet tikėtina atsiras. Jo, tai paaiškės klausimas, kam iš tikrųjų tų santykių reikia, tau ar mamai. Taip. Taip, ir Teresa papildė, kad vaikinui 30 metų. Nu, tai čia ne vaikinas, čia vaikas. Nu, 30 metų teisės įlaikė, tai ką jis darė iki tol? Pas mamą gyveno? Nu, Teresa atsakyk, pas mamą gyveno 30 metų? Ne, aš dabar netrolinu, yra programuotojai, yra įvairių žmonių, mano kai kurie autoritetai nemoka vairuoti. Nu, tiesiog, arba ten, nu, taip, tiesiog nereikia jam, bet, nu, ta, miliardieriai, pavyzdžiui, ne, ir. Bet, nu, imam, statistika kitokia, kur gyvena 30 metys. Bendrabutį, pas mamą, pas tetą, pas mačiutę. Todėl, nu, vienas su draugais, 30 metų. Vienas su draugais. Nu, sako, bendrikė. 300 metų. Teisų neturi. Tai vaikas. Tai žiūrėk, patiksinsiu testą. Tai yra testas. 30 metys turinti savo verslą. Susipažinti, pabendrauti. Pažiūrėk. Nes, nu, galima jį surasti ir 40 metų. Aš žinau tokių, kur ke metų barzda tokia pas mamą gyvena. Tai ką čia reiškia? Amžius, nu, žinot, senatvė ateina, kaip ten, išmintys ateina su senatvė, bet kartais senatvė ateina viena. Iš minties. Nu, supras, žiūrėk, Teresa. Yra 23 metų miliardėlių, kurie jų produktus perka milijonai, šimtai milijonų žmonių. Ir 30 metais, kuris gyvena su draugais ir teisų neturi. Tai čia ginu. Tai va. Ok, tai draugai, kas nori santykių BC su ypatingu pasiūlymu? Parašykite, nori santykių BC, Silvia man čia nori, dar kažkas. Toliau.
Ką dar pasiūlom? Narystė aliansų, ne? Nu, narystė galima iš karto, mes nuorodą, draugai, prisijunkit. Visus šitos klausimus jūsgi gali spręsti bendrai. Yra grupės, jo? Yra bendravimas, yra nu, viskas sukūrė tam, kad jūs su tokiais pačiais kaip jūs tobulėtgi lengviau. Tai va, todėl viskas jūsų rankose. Parašykit, noriu sužinoti daugiau, su jumis susisieks, susirašys, pasiūlius ir mes judėsime iš visesnį rytoj. Todėl viskas jūsų rankose, draugai, viskas jūsų rankose, o mes jūsų paslaugom. Tikiuosi, vakaras neprailgo, naudokitės, taikykit, nebūkit vieni, draugai, nes jūs ne vieni. O mes būtent ir kūrėm tokią bendruomenę, kur visi nori to pačio. Nori viršų, nori būti laimingi ir realizuoti. Padėkite viens kitiem. Turit visada į tai investuoti. Ne tik savo laiką ir pinigus, bet savo energiją, savo norų, savo visą tą emociją įdėti tai, kad jūs tikrai to norite. O mes jau padėsime tikrai. Ačiū visiems, buvo smagu. Visų, kas nori, laukiu prisijungiant prie mūsų. Ačiū. Iki. Ačiū, Evgenijau. Tai aš dar tik papildysiu, kad santykių kursas yra 2 mėnesių trukmės, 16 pamokų. Temos nuo A iki Z, ką šiandien kalbėjo Evgenijus, tiek apie santykį su savimi, tiek apie santykį su antrapuse, tiek apie šeimą, tiek apie vyrą moterį, apie pinigus gyvenime, apie santykį su savo kūnu, su veikla, su darbu, santykį su vaikais, žodžiu, didelis platus kursas, jeigu jums reikalingos šios žinios, šios temos, rašykit noriu ir mes susisieksim. O jeigu jūs norite bendrauti taip, uždavinėti klausimus Evgenijui, kiekvieną pirmadienį Aliansium tobulėjimo ekosistemai mes turim susitikimus, susirinkimus, sijungiam kameras ir kalbamės ir bendraujam ir uždavinėja žmonės klausimus ir sprendžia savo situacijas, gauna atsakymus, įrankius, metodus iš Evgenijaus. Tai jeigu nori daugiau, Aliansium narystė, jeigu reikia santykių, parašykit noriu. Labai ačiū, kad buvot šį vakarą, kad klausėt. Gražaus visiems likusio vakaro, labos nakties ir turėkit visi nuostabius santykius. Ate.